Pasaka Mildutė. Gyveno senelis ir senelė ir turėjo dukterį Mildutę. Senelė numirė ir paliko Mildutei savo karvytę. Senelis netrukus vedė antrą kartą ir paėmė pačią laumę raganą. Tuoj atsivedė su savimi 3 dukteris. Vyresnioji buvo 1 akim, antroji 3, o jauniausia 4 akimis. Laumė labai nekentė savo podukros Mildutės ir vis varydavo ją laukan galvijų ganyti. Vieną dieną, genant Mildutei galvijus, pamotė jai įdavė pundelį linų ir prisakė, kad lig vakaro ganydama juos suverptų ir audeklą išaustų. Išginė Mildutė laukan ir vaikščiojo verkdama. Tik ėmė ir prakalbo jos karvytė. Neverk, Mildutė, paimk linus, įkišk pro mano vieną ausį, papūsk ir viskas bus padaryta. Įkišo Mildutė linus pro vieną karvytės ausį, papūtė ir išlindo pro kitą ausį, viskas suverpta ir suausta. Vakare parginė Mildutė galvijus namo ir parnešė visą rietimą gražios ir plonos drobės. Kitą dieną įdavė laumė Mildutei 2 pundelius linų, prisakė juos suverpti ir suausti ir kartu išleido laukan savo vienakę dukterį, pažiūrėti, kaip Mildutė suverps tiek daug linų ir priaus tiek drobės. Paganius truputį Mildutė sako laumės dukteriai, duok aš tau paieškosiu galvą. Beieškodama Mildutė gieda. Užmiega, miega viena akelė. Ėmė ir užmigo laumės duktė. Tada Mildutė greit paėmė linus, įkišo pro vieną karvytės ausį ir papūtė. Kai laumės duktė nubudo, viskas Mildutės buvo jau suverpta ir suausta. Vakare parginus galvijus namo, laumė išlupo savo dukterį, kad nematė, kaip Mildutė verpė ir audė. 3 dieną laumė išleido su Mildute ganyti savo 3-akę dukterį. Paganius truputį Mildutė ir jai sako, duok aš tau galvą paieškosiu. Beieškodama Mildutė ėmė giedoti. Užmiega, miega viena akelė, viena akis merkėsi ir užmigo. Mildutė vėl dainuoja. Užmiega, miega antra akelė, užmigo ir antra akis. O Mildutė dainuoja toliau. Užmiega, miega 3 akelė. Kai užmigo ir 3 akis, Mildutė paėmė linus, įkišo pro vieną karvytės ausį, papūtė ir išėjo pro kitą ausį, viskas suverpta ir suausta. Nubudus laumės duktė rado visą rietimą audeklų, o vakare parginus galvijus namo, gavo lupti nuo močios, kad neišsaugojo. Rytojaus dieną laumė išsiuntė saugoti savo dukterį su 4 akimis. Mildutė ir jai ėmė galvą ieškoti ir uždainavo. Užmiega, miega viena akelė, užmigo viena akis, paskui kita ir 3. Tik užmiršo Mildutė pasakyti, kad užmigtų 4 akis. Kai nuėjo Mildutė prie karvytės, įkišo linus pro vieną ausį ir papūtė. Išlindo pro kitą ausį rietimas audeklo. Laumės duktė nemiegodama viena akim viską matė ir parginus galvijus namo pasakė močiai. Užpuolė laumė ragana senelį, kad papjautų Mildutės karvytę. Išgirdus, kad jos karvytę ketina pjauti, Mildutė nuėjo į tvartą ir apsikabinusi ją ėmė verkti. Karvytė jai sako, neverk, Mildutė, pjaus mane, tegu sau pjauna. Tau reiks mano žarnas daryti, bet darydama žarnas rasi jose aukso obuolėlį ir aukso žiedą. Ta obuolėlį ir tą žiedą įkask tėvo darže į žemę. Mildutė žarnas darydama rado obuolėlį ir žiedą. Įkasė darže į žemę, kitą dieną vietoj obuolio išdygo obelis su aukso obuoliais, o vietoj žiedo atsirado aukso šulinys su žaliu vynu. Niekas negalėdavo pasiraškyti nuo tos obels obuolių, kai tik prieidavo artin, tuoj šakos su obuoliais kildavo aukštyn, taip pat ir vyno iš šulinio niekas negalėdavo pasisemti. Kai tik įkišdavo
kibirą. Vynas tuoj slūgdavo gilyn, tik tai viena Mildutė galėdavo pasiraškyti obuolių ir pasisemti iš šulinio vyno. Užtat Laumė dar labiau jos nekentė ir nuo pat ankstumos varydavo ją laukan galvijų ganyti. Vieną kartą važiavo pro šalį karalius ir pamatė Mildutę ganant galvijus. Labai karaliui ji patiko, nes buvo labai graži. Po kelių dienų atvažiavo tas karalius Mildutį pirštis. Senelių nebuvo namie, o Laumė pavožė Mildutę po kubilu ir paslėpė kamaroj. Karalius tuoj klausė, kurių gražioji duktė. Jis atvažiavęs jai pirštis. Laumė greituoju aptaisė savo vyresnėje dukterį ir pakišo karaliui, bet šis jos nepriėmė, sakydamas, kad ne ta. Aptaisė antrąją, bet ir tą karalius išpykė. O kai įvedė Laumė trečiąją dukterį su 4 akimis, net nusigando karalius. Tokia baisi buvo. Supykęs ant Laumės pasakė, kad jeigu nerodys gražiosios dukters, tai nukirsis į galvą. Nebėra kas Laumei daryti. Išėjo į kamarą visą perpykusi, atvožė kubilą ir suriko. Paskrebėlę, papečkėlę, lysk iš po kubilo. Ir tyčia įvedė pas karalių Mildutę visą apiplyšusi ir nepraustą. Bet kai tik pamatė ją karalius, tai pasakė, šita man patinka ir noriu ją paimti už karalienę. Užsakė karalius siuvėjams, kad pasiūtų rūbus, kuo gražiausius ir naujas kurpes. Paskui viską atsiuntė Mildutė ir liepė, kad apsitaisius lauktų jo atvažiuojant. Bet Laumė vėl pavožė Mildutę kamaroj po kubilu, o jos rūbais apvilko savo vyresnėje dukterį ir naujomis kurpėmis apavė jos kojas. Bet kojos buvo per didelės, tai Laumė paėmus kirvį jas aptašė, o paskui vargais negalais įkišo į kurpes. Ir laukė karalius. Atvažiavo karalius su pajauniais ir atvežė vieną karietą Mildutį, kitą savo. Įsodino jaunąją vienon karieton, o kitą pats įsėdo, o į kitą pats įsėdo. Ir važiuoja į jungtuves. Važiuoja per girią, nusileido į medį gegužį ir užkukavo. Kuku, ponas karaliau, kuku, ką tu čia veži? Kuku, ne savo mergelę. Kuku, Laumė ragana. Kuku, pasižiūrėk tik. Kuku, pilna karieta. Kuku, juodo kraujelio. Sustojęs karalius pasižiūrėjo ir rado pilną karietą kraujo. Karietoje sėdėjo ne Mildutė, bet Laumės raganos duktė. Liepė išmesti ją laukan. Sugrįžo atgalios ir užkūrė Laumę, kad atvestų Mildutę. Laumė nenorėjo, kad Mildutė karalienė paliktų. Greit vėl aptaisė antrąją dukterį ir išleido. Bevažiuojant per girią vėl gegužį užkukavo. Kuku, ponas karalius, kuku, ką tu čia veži? Kuku, ne savo mergelę. Kuku, Laumė ragana. Kuku, pasižiūrėk tik. Kuku, pilna karieta. Kuku, juodo kraujelio. Karalius liepė išmesti iš karietos ir tą Laumės dukterį. Vėl sugrįžo atgalios ir reikalauja duoti ją Mildutę. Aptaisė Laumė trečiąją dukterį išleido. Bet kai važiavo per girią, užkukavo vėl gegužį ir sugrąžino karalių. Užpyko karalius ir sakė nukirsęs Laumei galvą, kad neduosianti gražiosios dukters. Nebėra kas Laumei daryti, atvožus kubilą, suriko ant Mildutės. Paskrebėlę papečkėlę, lysk iš po kubilo. Aptaisė Mildutę karalius ir išvažiavo į jungtuves. Kai važiavo vieškeliu, tai ir aukso obelis ir vyno šulinys. Paskui Mildutė sekė. Kai važiavo per girią, tai gegužį kukavo. Kuku, ponas karaliau, kuku, tai dabar veži, kuku, tai savo mergelę. Po vestuvių karalius ir Mildutė ilgai ir gražiai gyveno.